Labas vakaras, ponė Loreta. Ne ponė, bet Loreta. Norėtume dabar gražiuoju paklausti pas jūs. Iš pirmo karto turite sakyti teisybę ir tik teisybę. Kodėl jūs pakabinote čia šią parodą? Aš parodos nekabinau. Kabino mano nuostabus kolegos. Kas? Kur? Kurie? Va tas visas būrys. Taip, va tas būrys. O tai ko tai prikočia? Jie už kadro. O tai prikočia tada, nežinau, tada Loreta? Jas, a, tai čia gal visai ne Loreta tada? Ne. Taip, bet čia Baliukoninė, taip? Baliukinėnė. Tai čia visai ne to žmogaus paroda? Ne. Gerai, tada viskas, tada nei tema, nei čia kalbėti. Viso gero. Ne, rimtai. Daugas kitas? Ką nors rimto pasakyti. Gerai. Labas vakaras. Labas vakaras. Kaip jūs pasiryžote parodyti visuomenį savo nuostabias fotografijas? Ačiū už nuostabias, bet buvau priversta jas padaryti. Kas jūs privertė? O ne. Vienas iš tų užsakovų parodos. Prašom, pasižiūrėti. Tai čia kažkoks nesusipratimas, aš nesupratau. Oi, kodėl būtent dabar, kaip laukia niūru, šalta, lyja, drėgna, kodėl būtent dabar? Todėl, kad čia yra daug, daug spalvų ir kad būtų žiemą šilta. Kam šilta? Visiem. Kam? Mums? Taip, jums. Kam? Klubui? Tau, klubui. Vidmantui, kuris filmuoja. Žiūrova. Daivutei, kuri kabino. Viliui fotografuoja. Giedrius fotografuoja. Ir kaip čia, bendraklasėm ir klubo nariam. Sūnus va ten stovi pasislėpęs, irgi padėjo. Kur? Neringa, kavutę darė. Aš suprantu, kad čia yra tai tam tikra maskuotė, nes matau asistentės, tik neša, skrybelės keičia. Ačiū, ačiū. Bet aš įsivaizdu, kad tame kažkas slypi daugiau. Ar jūs galėtumėt pripažinti, kad jūsų fotografija yra, na, tokia, sakyčiau, poetiška? Nu, tai šiaip nuotraukos atskleidžia žmogaus vidinę būseną. Tai vat kaip jaučiuosi, taip ir fotografuoju. Negerai. Na, kaip jums atrodo, ar čia labai poetinės fotografijos, ar galėtumėt gal kas padaryti geriau? Galėtum, aha, yra kas dar. Gerai, tai kitą kartą lauksim kitų parodų. Tai dabar atsisveikimo žodį prašau pasakyti, Loreta. Nu ką, atsisveikim. Iki rydienos. Berniukai, mergaitės, lauksiu atvykstančių visų, kad man palinksmintute mano širdelę. Labai gražiai, mano. Ačiū, ačiū. Čia visi jūsų skrybėlaitės, jūsų salono.